džiaugsmingų šventų. Džiaugsmingų šventų. Džiaugsmingų šventų. Ir metų naujų. Nu, aš nežinau, ar naujus metus dar galima vadinti tikruoju vardu, ar kaip su tuom jau uždrausta yra. Taip. Nu, nedrįsiu tų žodžių jau pasakyti kalėdų. O kaip iš dainų, kažin, išims? Nu, iš dainų žodžių neišmesi, čia netai paprasta, supranti. Va, ir girdim, kaip ten dainuoja tie grupė Vem, Les Christmas. Siaubas, išsiplausiu burną tuo į tikrai, kad neįsižeistų kokie nors ten, supranti, Ramadano ar Hanukos šventėjai, nes, dievė, mes negalim, mes tolerantiški europiečiai, mes negalim švęst savo švenčių, nes, kad neįsižeistų svečiai, nes, nu kaip, kitaip, žinai. Klausykitės, kokią mes naudą turim taip iš šito nesąmoningo draudimo? Kodėl nesąmoningo? Tikrai, tu priminėjai, taigi, supranta, šiais metais vaikai jau pas mus norėjo atvažiuoti. Tai, žinai, sugadint švenčių tėvams. Tai mes jiems, žinai, va, špyga rydė. Sako, uždraustos kalėdos Europoje, viskas. Viskas, čia bambino. Europos komisija, nu, ne kukų, bet tai, žodžiu. Nu, ir tu turi kukų, bet mes iš tikrųjų tą prasme dėkojam, nes, nu, Jėzus, vėl tos mišrainės, tos silkės, ten, žinai, prie stovyk. Tas eglutės puošk, iš miško kirsk nelegaliai. Nu, ta prasme, kam mums to reikia, mes... Mes būkim tolerantiški vieni kitiems ir kitoms kultūroms ir nereikia čia mums tų mūsų švenčių. Vieni patys, žiūrėk, sukamės, supranti, šeiminėm ratelį. Čia mes švenčiam tas kalėdas, neiką. Užnai, o gal, va, Christmas. Nu, kada baik, nesakyk, išpjauk, tuoj pat. Mes šventiniu laikotarpiu čia judam, taip.